vairuoju BMW X3 modelį. Įspūdžiai puikus, praktiškas labai automobilis, tinkantis labai šeimai. Galima važiuoti lengvai bekelę, taip kad įspūdžiai labai teigiami. Pas mane tai chuligankė. Ne, jokauju. Vairuoju X6, su tikrai patenkintas, norėjau didesnės mašinos, džipo. Visai nesenai įsigijom su žmona, galim taip sakyti, ir esam patenkinti. Kas įkūrė BMW? A. Karlas Rapas, B variantas Steve'as Bembas, C variantas Karlas Benzas ir D variantas Papa Karlas. Pirmas variantas. Rapas. Nesitikėjau. Kiek darbuotojų dirba BMW gamyklose? A. 60 tūkstančių, B. 6 tūkstančiai, C. 120 tūkstančių, D. 3 milijonai. C variantas. C variantas. 120 tūkstančių. Taip, aš sutinku ir. Koks BMW automobilio modelis nėra gaminamas? A. X6, B. X4, C variantas X8. X8. 1923 metais BMW sukūrė pirmąjį. A. Lėktuvų variklį, B. Motociklą, C. Trečios serijos automobilį, D. Povandeninį laivą. B. Motociklą. Malačius. Kas vaizduojama BMW logotipe? A. Automobilio ratas, B. Bavarijos žemės vėliavos fragmentas, C. BMW įkūrėjo šeimos herbas ir D variantas lėktuvo propeleris. B variantas. Aš manau, kad taip. Daviau tą klausimą, matydavau. Žinojau, bet intrigą reikia ištokyti.